Pamokos tema – Judita Vaičiūnaitė, miesto poetė. Dažnai esame įpratę, kad poetai ir rašytojai kalba apie gamtą, peizažus, istorinę praeitį, apdainuoja jausmus, piešia Lietuvos gamtovaizdį, laukus, pievas, jūras, senąjį kaimą. O kur dingsta miestas? Kodėl niekas nesidomi šią erdvę? Be ne pirmieji miestų žavėtis pradėjo futuristai, modernistai su Kaziu Binkiu priešaky. Jiems gražiai skamba tramvajų užėsi.